Aš visą gyvenimą ieškojau aukščiausio kaifo, visą gyvenimą išbandžiau viską. Kiečiau už tai nėra nieko, patikėkite, kas tai per pojūtis. Čia kaip šventoji dvasia, to papasakoti neįmanoma. Dievas visur, kiekviename atome, štai kiekviename, visa tai, viskas yra Dievas. Ir ne tik Dievas, o jo meilė. Visur mes persmelkti Dievo meilę nuo pat ryto iki vakaro, ir visą naktį, ir tualete, ir visur kitur, ir ant adatos, ir visur kitur. Mes persmelkti Dievo meilę. Ir kaip prieš tai? Tai juk nuginkluojantis dalykas. Kaip prieš tai? Kur jūs? Reikia pajausti. Kokie reikia? Reikia, nereikia, nieko nereikia. Jis tave myli tokią, kokia tu esi. Tiesiog taip, ir nieko tau nereikia. Nieko nereikia. Reikia tik atverti širdį. Dievui reikia tik atsiverti, atsiverti, atsiverti. Nuo ko pradėti? Kodėl? Nuo paprasto konkretaus suaugusio žmogaus klausimo. Kodėl aš gyvenu? Ir viskas. Tik sąžiningai. Sėdint namie, virtuvėje, ant taburėtės, naktį. Kodėl aš gyvenu? Jis nesupranta, jis nesupranta. Jis pradeda ieškoti atsakymą, jeigu jis normalus. Man labai daug žmonių, kurie šalia užduoda savo klausimus. Sako, darbe blogai, su žmona nesigauna, ne, su žmona nesigauna. Kodėl aš gyvenu? Aš be talentų. Ir pa žmogų prasideda depresija. Tai ne tas klausimas. Tai ne tas klausimas. Blogai, kodėl? Tai ne tas klausimas. Klausimas sąžiningas, kodėl aš gyvenu? O jeigu žmogus nežino, kodėl? Jeigu žmogus pradeda klausti, jis pradeda ieškoti atsakymo. O ko ieškoti? Štai tau, ieškok. Štai tau, budizmas. Štai tau, islamas. Štai tau, katalikybė. Štai tau, stačiatikybė. Žmogau, jeigu tu protingas, sveikas, 37 metai, uždavėj savo šį klausimą. Klausimą išstudijuok. Viešpats pavydus, jis ateina tik tuomet, kai tau štai taip reikia. Jeigu taip pasidomėti, nieko nebus. Štai pas mane buvo tokia situacija, kai 45 metų nors į peklą, nors į peklą, štai taip reikėjo. Tuomet štai aš. Labas. Ir tuomet reikalas pradėjo važiuoti. Ir atsirado tikėjimo patirtis. Tikėjimo patirtis, kai prašau, gaunu, atlieku maldą. Tačiau tik tuomet, kai ypatingai kraštutinai reikia. Jeigu taip, nei šiaip, nei taip, kad aš užimtas neva, pas mus cerkvės pilnos tokių žmonių. Ir aš taip pat būna pats toks. Taip atsigeliu, ai, vėl eiti į cerkvę. Sužalota širdis. Tai širdis, kurioje atsirado įskilimas, kuri buvo sužalota. Ir į tą įskilimą įeis šviesos spindulys. Tačiau tik į tą įskilimą. Jeigu širdis akmuo, nesužeidžiama, kodėl puikybė tokia didelė nuodėmė? Todėl, kad puikybė tai akmuo. Aš, viskas nėra įskilimo Dievui. Dievas nori įeiti, bet be mūsų jis negali. O jeigu širdis sužeista tampa, būna skirtingai. Arba malonė, arba džiaugsmų kažkokių, iš meilės. Tačiau labai mažai tokių žmonių stovi mūsų cerkvėse, kurie atėjo į jas iš meilės Dievui. Pagrinde sako, apendicitą reikia pjauti. Dievas juk nori kiekvienam žmogui išsigelbimo, ne tik piecijai, dar kažkam, spas kanalui, visiems mums, kurie čia sėdime, skarą užsirišome. Ne, jis nori tam, kuris dabar laiptinėje, dabar daro kažką, jis jam nori. Jis jo nori. Kaip? Jis žino kaip. Jis sukuria pačias geriausias sąlygas kiekvieno išsigelbimui. Jis viešpats. Žinote, daugelis galvoja, kad tik tie žmonės išsigelbės, kurie daro gerus darbus, skaito Evangeliją. Iš karto atsakymas, nesijaudinkite už Dievą, kas išsigelbės. Štai musulmonai ten, nesijaudinkite už Dievą. Tai juk Dievas, jis žino.